Labas, šiandien užbent savaitę šviežiausias naujienos, kas vyksta rinkoje. Apie verslų vadovų baimės 2023 metams top 10 akcijų sąrašas, į kurias rekomenduoja investuoti Steve Kress iš Seeking Alpha, apie kriptovaliutų keityklų savininkų brangiai kainuojančios išdaigas, apie investuotojų baimės indeksą ir kaip jo duomenys koreliuoja su akcijų rinkos kritimu ir kilimu, ir taip pat apie Alibaba ir Kiniją. Tai jeigu tau patinka toks turinys, būtinai spustelk ant nykščio ir pradedam. Ačiū tam. Apklausus 1150 pasaulinio lygio įmonių vadovus, paaiškėjo, kad viena didžiausių baimių 2023 metams yra recesijos krizės baimė. 60% JAV ir 51% likusio pasaulio verslų tikisi mažo augimo ar netgi sąstingio iki 2023 metų vidurio, ir nors didžioji dalis verslų tikisi sunkesnio laikotarpio, jie keičia taktiką taupydami įmonės resursus ir vietoj etatų mažinimo verslai skiria daugiau dėmesio procesų skaitmenizacijai, kas taupo kaštus ir didina efektyvumą, žvalgosi naujų galimybių augančiose rinkose ir koreguoja savo verslo modelius. Toliau Steve Kress, kiekybinių strategijų vadovas iš Seeking Alpha, tai yra viena žinomiausių savo sferos finansų kompanija, svetainė, kurioje pateikiamos masiškai rengiamos įmonių akcijų, ETF ir kitų turto klasių tyrimai ir analizės. Svetainėje kasdien pateikiama naujausia rinkos informacija, profesionalių investuotojų ir industrijų ekspertų analizės. Aš didžiąją informacijos dalį, kurią dalinuosi ir šituose epizoduose, susirinku ir iš ten epizoduose. Ir taip pat svetainėje yra papildoma galimybė gauti vertybinių popierių biržose listinguojamų įmonių akcijų ir ETF-ų finansinės analizės iš Wall Street analitiko, profesionalių investuotojų ir pačios Seeking Alpha Quant modelio, kuris naudojant matematinius modelius padeda įvertinti įmonių finansinius gebėjimus, ar įmonė yra vertinama neadekvačiai, ar šiuo metu yra pervertinama rinkoje ir ko galima tikėtis iš tos įmonės ateityje, ir taip pat remiantis šiais duomenimis pateikia investavimo idėjas investuotojams. Grįžtam prie Steve'o iš Seeking Alpha rekomendacijų, atsižvelgiant į tai, kad technologijų sektorius 6 ketvirčius iš eilės turėjo neigiamus rezultatus, Steve'as atkreipė dėmesį į 10 kompanijų iš technologijų sektoriaus, kurios ne 2022 metais rinkai važiuojant žemyn turėjo neblogus rezultatus, ir tai yra įmonės, kurios turėtų stipriau pajudėti atsigaudinėjant akcijų rinkai. Ir taip pat rekomenduoju atkreipti dėmesį į 10 kompanijų ne tik iš technologijų sektoriaus, kurių kainų vertinimas, augimas, pelningumas ir pajamos per akciją, tai EPS, išsiskyrė iš kitų kompanijų ir kurios rezultatais lenkia S&P 500 indeksą. Šiandienos investicija iš rekomendacijų sąrašo yra Hudson Technologies, tai kompanija užsiema šaldymo įrangą, jos priežiūrą, siūlymą ir įrangos priežiūrą, ir į Admore Shipping Corporation, tai kompanija, kuri užsiema kūro ir kitų cheminių medžiagų transportavimu tanklaiviais ir šiam momentui turi 25 tanklaivių flotilę. Tai jungiamės prie savo brokerio. Einam į paiešką, suvedam tikerį HDSN, pirma pasirinktis, einam į užsakymas, nurodom, kiek vienetų norim pirkti, 5 vienetus, pateikiam pirkimo užsakymą, patvirtinam tapatybę ir spaudžiam pirkti. Ir 1, 2, 3 ir va, nupirkta. Taip pat einame atgal į paiešką, į užsakymą. Paieškoj suvedam kitą tikerį. ASC. Pasirenkam. Einam į užsakymą. Taipogi nurodom, kiek vienetų norim pirkti. Perkam 4, pateikiam užsakymą, spaudžiam pirkti. Ir taip pat 1, 2, 3 ir esam įsigiję ir šios įmonės akcijų. Dabar leisime abudu sąrašus, taip pat 10 kompanijų, ir tęsime apie kripto pasaulį, Alibaba ir Kiniją, ir apie investuotojų baimės indeksą. O pirkti visas įmonių akcijos, kurios tuoj pasirodys sąrašiai ir ne tik gali per Freedom 24, per kur investuoju ir aš pats, ir juos miniu ne šiaip sau, naujai užsiregistravę vartotojai pirmas 30 dienų vertybinius popierius, tai akcijas ir ETF'us, galės pirkti nemokamai, kas po to kainuos standartiškai kelis eurus, ir taip pat jeigu užsiregistruosi su mano nuoroda, kurią rasi šio video aprašyme, aš būsiu dėkingas, nes su manimi jie atsiskaitys pagal turimą partnerių nukreipimo programą ir aš uždirbsiu iš turinio kūrimo, tau nuo to nebus nei brangiau, nei pigiau, bet užtat gausi iki $748 vertės akciją, dovanų į savo naujai atidarytą vertybinių popierių sąskaitą. Kol kas brangiausia akcija, kurią mačiau ragavę šio kanalo žiūrovų, yra Home Depot akcija, kurios kaina šiai dienai yra $327, o bendrai brangiausia akcija, kurią galim gauti, tai yra BlackRock akcija, kurios kaina šiai dienai yra $748. Tai leidžiam visą sąrašą 20 įmonių ir keliavom prie pasaulio
pasaulio kriptovaliutų naujienų, prie kriptovaliutų pasaulio naujienų. Apie FTX bankrotą jau yra pasakota ir dauguma žino šią istoriją. Jei kas girdi pirmą kartą, tai trumpoji versija yra tokia, kad ganėtinai gražiai bankrotavo viena didžiausių kriptovaliutų keityklų, bet dabar nauja istorija apie tai. Tai pasirodo visos tos kalbos, kad viskas buvo daroma dėl žmonių, vartotojų ir panašiai, tai kaip visad tik kalbos. Vėlgi, aš absoliutinau, gal ir ne visad, bet didžiąja dalim tik kalbos. Ir nelabai su tuo pasiginčiusi, kai bevykstančio bankroto proceso metu rasti nuslėpti 5,5 milijardai turto. Tai jeigu perki kriptovaliutas, nelaikyk jų brokerinėje, yra kietosios piniginės, nusipirk, kainuoja nebrangiai, bet užtikrina tikrai saugumą ir skirk laiko pasidomėti kriptovaliutų keityklų finansiniais rodikliais, kad išvengti panašių situacijų. Ir nors vienos keityklos prisidirba ir būna prigaunamos, kitos kažkaip tikisi, kad praslys, bet ryškiai nesigauna. Pavyzdžiui, Genesis Global Capital, kuris 2023 metų pradžioje atleido 30% savo darbuotojų, ir Gemini Trust buvo prigauti, o jų prisidirbimo scenarijus buvo maždaug toks. Taigi turi krūvas klientų pinigų, davai paskolink mano vartotojams už palūkanas, jie kotais nelabai baisi nori skolinti vieni kitiems, bet ir aš noriu gauti 5% nuo pelno, beje ir niekam apie tai nepasakym, gerai? Jeigu nori, 4,29% ir nedaugiau. Nu ok, sutarta. Ir šitas susitarimas buvo vykdomas labai parankiai pamiršus arba nepagalvojus, kad jeigu turi verslą veikiantį Jungtinėse Amerikos valstijose, tokius susitarimus privalu formalizuoti atitinkamose instancijose, institucijose, net jeigu mainai tarp kompanijų yra vykdomi kriptovaliutų pavidulu. Bankų sistema elgiasi panašiai, tai bankai skolina bankams pinigus, bet čia kitokia situacija ir reikėtų turėti saiko, pakol kriptovaliutos ir keityklos nebus lygiaverčios fiat valiutoms ir bankams. O tokie bajeriai tik nutolina tokias galimybės ir dėl tokių išdaigų daugelis vengia kriptovaliutų. Praeitame epizode minėjau, kaip Kinijos vyriausybė negali tiesiog paimti ir perimti verslo, jeigu negali rasti verslo savininko. Taip pat minėjau, kad tarytum išslapstymas įgrįžo Jack Ma, Alibaba ir Tencent įkūrėjos, ir taip sutapo, kad neužilgo po to buvo paskelbta, kad Kinijos valstybė perka Alibaba specialiasias akcijas, kurios suteikia tų akcijų turėtojams išskirtinės teisės priimant atitinkamus įmonės valdymo sprendimus. Na ir kad pradėjom apie Kiniją, tai ir tęsim toliau apie baimes. Jokauju, nieko bendro su Kinija. Apie investuotojų baimes iš akcijų rinkos. Nežinantiems yra toks VIX indeksas, kuris atspindi investuotojų baimes ir neužtikrintumo jausmus, kalbant apie akcijų rinkas. Kuo indeksas yra aukštesnis, tuo baimes ir neužtikrintumo lygis yra didesnis. Ir toliau šiek tiek duomenų, kaip pastaruosius 4 kartus šio indekso reikšmės koreliavo su S&P 500 kainos kilimais ir kritimais. Sausio 13 dieną VIX indeksas buvo užfiksuotas ties 18,35 riba, kas simbolizuoja mažas baimes ir gan mažą neužtikrintumo lygį, tai kaip ir viskas gerai rinkoje. Bet vat kas vyko per pastaruosius 4 kartus, kai VIX indeksas buvo žemiau 20 ribos. 2022 metų sausio 3 dieną VIX indeksas buvo ties 16,6 riba ir tą pačią dieną S&P indeksas pasiekė piką ir vasario 24 dieną pasiekė dugną nuo tuometinio piko, krisdamas 14% vertė. Balandžio 4 dieną VIX 18,57, 6 dienos prieš tai S&P yra pasiekęs kitą piką ir per nepilnus 3 mėnesius nuo tuometinio piko krito vertė 21%. Rugpjūčio 12 dieną VIX indeksas fiksuotas ties 19,53, tokia riba, S&P 500 indeksas per 4 dienas pasiekė piką, tačiau per mėnesį krito 19% vertė. Ir gruodžio 2 dieną VIX buvo ties 19,06 riba, S&P 500 pasiekė pika gruodžio 1 dieną, o gruodžio 22 dieną pasiekė dugną, krisdamas 8% vertė. Tai kiekvieną kartą, kai VIX pasiekdavo žemesnį 20 vertę ir kai atrodo, kad viskas rinkoje yra ramu ir gerai, neužilgo, krisdavo ganėtinai žymiai S&P 500. Toks jausmas, kad investuotojams negalima leisti tiesiog atsipalaiduoti, nes kai tik atsipalaiduoja, viskas važiuoja žemyn. Tai jeigu VIX žemiau 20, parduok, ką turi ir lauk išpardavimą. Čia neinvestavimo rekomendacija. Na, o jeigu žvelgsi koreliacijų ir tu arba tiesiog norėsi investuoti į akcijų rinką, čia 3 skirtingų kainų S&P 500 ETF-ai. Nepamiršk pasinaudoti bonusu ir gauti iki $800 vertės akcijų dovanų, pakol šis bonusas galioja, ir pasinaudok mėnesių nemokamos prekybos. Jeigu patiko šis video, manau patiks ir šis video apie skirtingų akcijų rinkų pelningumus, o taip pat paspausk ant like mygtuką ir jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį, paspausk subscribe ir ant varpelio. O šiam kartui tiek, sėkmingų investicijų ir iki kitų kartų.